Aš galvoju, kad pasiekėm to, ko čia atvažiavom. Gaila, kad ne visi žaidė taip, kaip tikėjomės. Tačiau, sakau, kalendorius patys matot koks. Ir reikėjo kažkur rizikuoti. Ir tikrai smagu, kad nepraradom taškų. Gaila, kad, sakau, antroji pusė, ko gero, patikėjom, kad jau bus taip lengvai, kaip pirmoji pusė. Ir galvoju, kad Utena paprasčiausiai suaktyvino gynybą ir pradėjo žaisti ant pražangos ribos ir mes nebuvom tą pasiruošę. Ir, sakau, visumoje tai labai patenkintas, kad pagrindinis dalykas tai nesužaisti labai daug minučių visiems ir sakysim, nesužaisti labai daug minučių visiems ir laimėti pavyko. Tai aišku, kad nebuvo patenkintas. Aš manau, kad tie tuo metu nusileido ir agresyvumo Utenai, nusileido ir norėjimų išlošti. Aš manau, kad buvo praloštos labai akivaizdžiai kelios mikrodvikovas, kur paprasčiausiai Utenos žaidėjas kažkuris labiau norėjo ar tai paimti kamuolį, ar tai įmesti, ar tai paprasčiausiai gal laimėti tuo metu labai norėjo daug. Ir taip gavosi, kad kažkiek tai reikėjo pasišnekėti su jais ir aišku, kadangi daugiau mažiau tos minutės buvo numatytos, tai iš karto įmečiau atgal. Nu. Ko gero jo, ir manau, kad labai gaila, kad Sajui neteko daugiau pažaisti, bet sakysim tikrai tuo metu, kaip sakant, tiek Antanas, tiek Brandonas nebuvo ten labai daug tų minučių sužaidę, tai kažkaip nesinorėjo rizikuoti, o manau, kad jisai per 4 minutes davė naudos šiandien Sajus, taip pat kaip ir Gytis. Gyčiui 3 rungtynės yra per 3 dienas ir manau, kad jis tikrai atliko savo rolę puikiai. Daugiau mažiau taip, sakysim, tik tai viskas ėjo ant Kevino prasiveržimo, prieš tai timeoutą pabraižiau ar blogai, ar žaidėjai nesuprato ir norėjau eiti vėl su tuo pačiu deriniu, kadangi netlikom į pirmą sykį ir Kevinas tikrai, kaip sakant, Kevinas tikrai išgavo kažkokį tai pranašumą iš to savo judesio ir buvo klausimas tik pataikys ar ne. Aš galvoju, vis tiek kiekvienas žaidėjas, žinai, jisai daugiau mažiau pasijunta geriau, kaip jisai žaidžia tas daug minučių ir vis dėlto yra per sezoną 80 rungtynių, mums tikrai reikalingas kiekvienas. Tikrai reikalingas kiekvienas ir stengiamės naudoti 12 žaidėjų ir netgi daugiau, jeigu mes šnekam apie Sajų ir Arlauską, taip kad reikia tų žaidėjų tikrai ir jau žinojom, kad Utenoj bus sunku, sakau, ir gerai, kad daugiau mažiau viskas pavyko. Nu kaip, stengiuosi tik tai žaidėjom pasakyti, kad vis dėlto tai yra tokia praktika, kurią jau nekartą naudojom ir jie žino daugiau mažiau, kas jų laukia ir tikrai, jeigu būtume šiandien pralošę, būtume pralošę dėl mano kalties, nes kažkiek tai stengiuosi žiūrėti į priekį ir tikrai kažkuriais sezono momentais jau ir pernai ir šiemet tenka paprasčiausiai rizikuoti. Iš tikro komandą einam teisingų kelių, tas žiūrėjau. Žinoma, norėjasi laimėti ir vienareikšmiškai, bet nu, truputį gaila, kad Žalgirį išvarginom prieš Eurolygos, kad teko žaisti jiems pilna sudėtimi ir jie nejokavo, čia pirmoji pusė gal Masilius daugiau pažaidė, antroji pusė baigėsi ir jie pradėjo žaisti tą pilną sudėtimi. Natūralu, kad mes vis dėlto Žalgirį sergam toje, kai jie žaidžia toje pasaulinėje arenoje ir iš tos pusės galbūt ir bet kita vertus, tai na, buvom gal istoriškai arčiausiai nugalėti Žalgirį namuose, dar nesam berods niekarto nugalėjų.
Tikrai padarėm gerą darbą. Truputį pirmoje pusėje mums pritruko energijos. Tikrai turėjom sudėtingas dvi rungtynės per tris dienas, su kelione sudėtinga naktinė, ten kėlėm trečią nakties, važiavom ten Holoną. Ir grįžti tą ritmą buvo sunku po to, labai jautėsi komandos pradžioje, kad vis dėlto tokie kamuoliai pamesti, neįtikėm, mes taip nežinėm, kaip ir mūsų du kelnius, kažkaip sutarėm nusiraminti, pradėkim žaisti. Čia dabar angliškas žodis, lietuviškai, nežinau, vertimo, more safety, kaip įpratau, tai patikimiau, kad nebemėtikim kamuolių, išmetimą kamulio darykim ten į perimetrą tada, kada tikrai neturim kur pasuoti, pirmą būkim agresyvus patys, kas buvo pirmoji pusė atvirkščiai toks. Liktai kažkur kažkas, liktai pusiau laisvas ir bandom duoti perdumą. Nu čia nežaidys su, kaip sako, ne su tuo lygiu žaidys. Iš karto būdavo perimti ir mes buvom nubausti. Tai to pasakoje mes turėjom minus 10. Po to, taip ramiai, buvo kalba, kad mes šiandien Žalgiris tai yra ta komanda, kur negrįšim taip greit, kada norim, kaip tarkim galbūt, kaip sekasi pasiseka prieš kitas komandas, tai sakant, žingsnis po žingsnio ir mes grįžinėjom rungtynės, grįžom, na ką, paskutinis įmestas metimas lėmė rungtynės ir gaila, kad tokiu beveik, kad neliko mums galimybės, nors būtų palikę dar pusantros sekundės, tai būtumėm kažką dar išlaužę, sakykim, bandę išlaužti, o dabar liko 0,4 sekundės ir praktiškai prisilietimas prie kamulio ir tai kažkokia tai nesąmonė dar pavyko. Tai Tupanas, aišku, fantastiškas metimas, ten jį kažkur tai ten nublokuoti, kada jis pašoka po driblingo, tai yra sudėtinga, tikrai aukšto meistriškumo. Čia jo metimai iš dalies, jis tą neblogai daro. Nors mes rizikavom, mes sutarėm, kad vis dėlto uždarysim vidurį, ką mes padarėm buvo išmetimas kamulio į perimetrą ir, na, kodėl Tupanas nemetė iš tritaškio, man įdomu. Norėjom būtent tokio varianto. Jis padarė driblingą arčiau krepšio ir metė dvitaškį. Kaip ir buvom suplanavę gynybą, liktai ir gavosi viskas pagal taip, kaip mes planavom, bet nu, jie turi puikius žaidėjus. Tiesiog Pangosas, ką čia kalbėti, Šaras į tokį užaugino monstrą žaidėją, kad, nežinau, dabar gali jau net ir apie NBA galvoti su tokiam galimybėm. Tai tikrai gerai paruošta komanda, be abejo irgi natūralu, kad kažkiek tai kažkur tai leido sau gal pailsėti ir pradžioj Masiulis daugiau žaidė, bet na, sakant, aš žiūriuosi už savo vyrus, kad mes einam teisingą linkmę, kad mes galų galę 81 tašką leidom įmesti Žalgiriui, tai irgi didelis, aš manau, geras skaičius mums pakankamas, sakykim, nu, išlaikyti iki 80 taškų, būtent tada tu turi galimybę kažkokį prieš tokias komandas, tai pakankamai ta gynyba, taip sakykime. Na, pirma pusė mūsų buvo labai prasta, išmetėm tiesiog 13 buvo prarastų kamulių per visas rungtynės, mes po to padarėm antroji pusė 5. Nu, tai didžiulis skirtumas. Jie nubėgo į greitą ataką, galėjom laikyti juos ant 70 taškus. Bet linkiu Žalgiriui geros kloties Eurolygoje ir labai norėtumėm, kad jie taptų čempionais. Sil Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.